Kalendorius ir skirtas, kad galėtume skaičiuoti ir planuoti savo laiką. Tik tiek. O tikrieji metų laikai, žinoma, ar pavasaris, gyvena pagal savo tvarką. Vis tik kovą kalendoriuje verta pasižymėti, apgalvoti ir atlikti kai kuriuos darbus. Ant neišalusios žemės iškritęs gausus sniegas galėjo padaryti nemažai žalos. Todėl žiemkenčių būklės nustatymas ir laukų situacijos įvertinimas yra vieni pirmųjų pagrindinių darbų ūkiuose. Manome, kad jūs jau esate pasiruošę vasarojaus sėjai, bet vis tik primename, kad geriausia ir pelningiausia sėti sertifikuotas sėklas. Netrukus skubėsite tręšti žiemkenčius, dirvasėjai ir daugiamečių žolynus. Planuodami tręšimą visam augalų vegetacijos periodui, turėtume atsižvelgti į dirvožemio būklę ir pasidaryti dirvožemio tyrimus. Svarbiausia – teisingai ėminius paimti. Todėl rekomenduotume šį darbą patikėti profesionalams. Susisiekite su konsultavimo tarnybos rajonų biuro augalininkystės konsultantais ar tiksliai ūkininkavimo paslaugų ir kompetencijų centro specialistais, kurie metodiškai paims dirvožemio ėminius ir juos pristatys į konsultavimo tarnybos laboratoriją ištirti. Netrukus savo kompiuterį jau galėsite matyti ir tyrimų rezultatus. Ištyrus dirvožemį, jums bus perduoti dirvožemio turtingumo maisto medžiagomis žemėlapiai. Galėsite tiksliai matyti, kiek ir kokių medžiagų yra konkrečioje lauko vietoje. Pagal tyrimų duomenis, augalininkystės konsultantas parengs tikslų laukų tręšimo planą. O jei ūkyje taikote tiksliasias tręšimo technologijas, specialistai parengs ir kintamos normos tręšimo planą, kur kiekvienas lauko plotas bus atskirai patręšiamas būtent tiek, kiek reikia. Tad trąšų išsiplovimas bus minimalus, o dirvožemio maisto medžiagų balansas išlaikytas. Be to, išvengsite užlaidų ir nepatręštų ruožų. Tai mažesnė ne tik gamtos tarša, bet ir mažiau pinigų išsiplaus. Jei savo ūkį jau taikote ar tik planuojate pasirinkti tiksliasias ūkininkavimo technologijas, ši žinia kaip tik jums. Konsultavimo tarnyba draugė su žemės ūkio technikos įmonėmis pavasarį organizuos unikalių diskusijų ir mokymo ciklą tikslusis ūkininkavimas, ūkio duomenys ir jų realus pritaikymas, kur aptars svarbiausius praktinius elementus padėsiančius į kiekvieno ūkį ir jo ateitį pasižiūrėti kitu kampu ir pasiekti neįtikėtinai gerų rezultatų. Pirmosios diskusijos vyks nuotoliniu būdu. Stebėkite informaciją konsultavimo tarnybos Facebook paskyroje. Primename, kad vertėtų pasitikrinti, ar galioja jūsų augalų apsaugos kursų pažymėjimas, o gal dar jo neturite? Tuomet dalyvaukite profesionaliesiems naudotojams ir platintojams skirtuose nuotoliniuose mokymuose sistemoje IKMIS. Joje tobulinti žinias ir pažymėjimus gauti tiesiai į namus galite ir pagal kitas žemės ūkio srities mokymo programas. Svarbi žinia ketinantiems įveisti mišką. Nuo kovo 29 dienos iki birželio 25 galite teikti paraiškas paramai gauti. Netidėliokite, apgalvokite darbus jau dabar. Jei reikia, visus su paramos reikalavimais susijusius dokumentus parengti padės akredituoti miškininkystės paslaugų biuro specialistai, kurie su jumis bendradarbiaus nuo pirmo susitikimo iki paskutinio mokėjimo prašymo pateikimo. O galbūt kovą planuojate vykdyti miško kirtimus? Kad gautumėte tam leidimą, specialistai parengs biržės atrėžimo ir tūrio nustatymo dokumentaciją. O jums nusprendus savo miškuose vykdyti kitą ūkinę veiklą, atliks visus darbus ir geodezinius matavimus. Kovas – paskutinis mėno, kai neturintis miškininkystės krypties išsilavinimo gali dalyvauti aplinkos ministerijos vykdomame projekte ir nemokamai savo miško valdoje gauti vienos ar dviejų valandų trukmės konsultavimo tarnybos miškininkystės specialistų konsultaciją. Sukluskite ir tie, kurie ketinate atnaujinti žemės ūkio valdas ar investuoti į ūkio plėtrą. Netrukus antrą ketvirtį vėl startuos parama ūkiams modernizuoti. Nauja tai, kad šiais metais žemės ūkio produktų gamintojai ir perdirbėjai galės gauti ne tik investicinę paramą, bet ir lengvatinę paskolą. Pasinaudoję parama galėsite įsigyti žemės ūkio technikos, transporto priemonių, įsirengti reikiamą infrastruktūrą ar ją rekonstruoti, kompensuoti statybos, rekonstravimo ar kapitalinio remonto išlaidas. Kol dar yra šiek tiek laiko, kviečiame apsvarstyti ūkio galimybes. O jeigu reikia, pasikonsultuoti su jum artimiausio konsultavimo tarnybos rajono biuro ekonomikas paslaugas teikiančių konsultantu. Jis supažindys su taisyklėmis, įsipareigojimais, tiksliai apskaičiuos paramos paraiškos atrankos kriterijus, draugiai vertinsite kylančias rizikas. Jei sutiksite bendradarbiauti, konsultantas užpildys paraišką su aplinkos dokumentacijos byla ir dirbs su jumis per visą projektų įgyvendinimo laikotarpį.
Gyvulininkystės ūkių savininkai turėtų daugiau dėmesio skirti užtrukusių karvių šėrimui ir laikymui, nes pavasarėjant jų daugėja. Šis laikotarpis labai svarbus būsimiems pieno primilžiams ir gerai karvių sveikatą. Jei turite klausimų, kaip sudaryti optimalius šėrimo racionus, išvengti pašarų nuostolių ir didinti produktyvumą, į juos atsakys gyvulininkystės konsultantai. O į ūkį mobilią laboratoriją atvykę specialistai ištirs gyvulių sveikatingumą, pieno kokybės rodiklius, nustatys ankstyvą veršingumą ir patars reprodukcijos gerinimo klausimais. Netrukus prasidėsiantis darbymetis bus saugus, jei darbo vietose tinkamai vertinsite profesinę riziką ir skirsite pakankamai dėmesio nepatyrusiems darbuotojams, juos apmokydami dirbti bei įsitikindami, jog jie žino ir darbo vietose laikosi saugos reikalavimų. Jei turite klausimų, kreipkitės į konsultavimo tarnybos darbų saugos specialistus, kurie, įvertindami žemės ūkį įvykusius nelaimingus atsitikimus, jų priežastis, konsultuoja darbų saugos ir priešgaisrinės saugos klausimais. Vyksta į ūkius ir įvertina situaciją. Pagal galiojančius norminius teisės aktus paruošia darbų saugos dokumentaciją, pagal poreikį instruktuoja darbuotojus. Kad jums būtų patogiau reikalingas konsultavimo tarnybos teikiamas paslaugas, jau galite užsisakyti ir vertinti jų atlikimo kokybę ir įstaigos interneto svetainėje. Jums tai reikia norimą paslaugą pasirinkti į krepšelį, užpildyti minimalius kontaktinius duomenis ir pateikti užsakymą. Turite klausimų? Kreipkitės. Svarbiausius savo ūkio ir aplinkos gerovę liečiančius sprendimus priimkite remdamiesi faktais, o ne nuojauta. Thank you.